Sakykite, prašau, kokiamis savybėmis jūs pasižymėjote kaip studentas? Gal galėtumėte įvardinti tris svarbiausias? Taip, tai iš tikrųjų aš pradėjau studijuoti universitete jau po atitarnavimo tuometiniai kariuomeniai. Buvau jau pakankamai, pasakau, subrendęs mokslam ir akademiniai veiklai. Tai pirmas dalykas iš tikrųjų tai buvo ypatingas, aš tai galėčiau įvardinti, noras studijuoti. Tai tas noras, jis be abejo turi labai ryškiai pasireikšti, nes be to noro, reiškia, prievartiniu būdu kažkaip tai studijuojant, matomai gerų studentų ir vėliau gerų darbuotojų nebūsi. Toliau aš vadovausi tokiu principu, kad savarankiškai skaičiau ir domėjausi mokslo literatūrą, kuri susijusi su filosofijos klausimu. Aišku, tai nebuvo pirmam kurse. Filosofiniais dalykais pradėjau plačiau domėtis nuo antro kurso ir mano požiūrio tam tikrų abstrakčių dalykų suvokimas teisininko profesijoje, jis buvo pakankamai svarbus. Todėl tas papildomas domėjimasis kito mokslo šakomo, kaip aš sakau, ypač filosofija, mano gilių įsitikinimų padėjo man pakankamai sėkmingai studijuoti teisės fakultete. Na ir trečioji savybė, be kurios bet koks darbas, bet koks mokslas, bet kokios studijos nebus sėkmingos, tai pakankamai aukštas drausmės lygis. Ką aš noriu pasakyti, kad savo laiku aš iš tikrųjų stengdavausi lankytis visose paskaitose, seminaruose, galų gale ir tuose pačiuose visuomeniniuose renginiuose, kurie irgi pakankamai padėjo tobulėti kitų žmonių pažinimo sferoje, kolegų pažinimo sferoje. Tai šia prasme drausmė irgi itin reikalinga savybė, norint sėkmingai studijuoti teisės fakultete, na ir vėliau vykdyti darbinę veiklą. Dėkuoju už klausimus. Ar studijuodama universitete jūs turėjote savo karjeros planą ar viskas vyko spontaniškai? Iš tikrųjų, spontaniškai aš apskritai teisę atsidūriau ir puikiai atsimenu, kaip įėjau į universitetą tą keliu ir galvojau, kur čia man stoti, teisę, gal ekonomiką, gal dar kažkur. Tai toje stadijoje jokio plano nebuvo, tačiau studijuojant universitete aš turėjau galimybę dirbti teisme. Ir tas karjeros planas labai gražiai susidėliojo, nes buvo galimybė iš tikrųjų pamatyti, kaip dirba prokurorai, kaip dirba advokatai, koks yra teisėjo darbas. Ir tai man leido apsispręsti, ko aš noriu ateityje. Ir tas planas karjeros, jisai tam tikrą prasme buvo ir įgyvenintas, nes aš dirbu teisėje, būtent tuo, kuo ir norėjau būti. Na, o kaip toliau ta karjera vystysis, bus matyti. Ačiū už jūsų atsakymą. Konkrečiai man, studentui, ką patartumėte daryti, kad geriau pasiruoščiau teisininko karjerai? Na, visų pirma, tai galvočiau, kad reikia bandyti atrasti tą savo teisingą kelią kaip teisininko, bandyti domėtis įvairiom teisininko profesijom, kaip žinia, yra tikrai ne viena, ir mokantis bendrauti su kuo įvairesnių specialybių teisininkais, kad va, pagautumėte, atrastumėte, kas jums yra arčiausiai širdies, o tą padaryti yra labai sunku. Sakykime, kaip man konkrečiai notariai, tai trečiame kurse labai įdomiai notariato profesiją dėstė profesorius Nekrošius, kuris labai sudomino ir matyt kažkur užkabino. Tai čia labai priklauso ir nuo to, kokią informaciją jums suteikia, sakykime, dėstytojai ir galbūt praktikai tos srities. Va, tai reikia tikrai kuo labiau domėtis, kad suvoktumėt, kas arčiau jums širdies, bet kol neišbandysite to darbo, tai tikrai sunku atsakyti tą klausimą iš anksto. Todėl tas pasiūlymas būtų kuo labiau domėtis ir kuo daugiau praktikos atlikti. Va, o pačios savybės, tai žinote, teisininko jos yra labai įvairios, iš tikrųjų labai nuovoka svarbi, analitinis mąstymas,
jeigu dirbi su žmonėmis, o ne su popieriais, tai, tai labai svarbu ir ta kultūra, bendravimas su žmonėmis, tiek teisinė, tiek, tiek žmogiškoji kultūra. Tai va, linkėčiau atrasti tą savo kelią ir tikėti, kad jeigu labai nori pasiekti kažko, tai yra įmanoma.